Labas rytas, draugai. Viskas. Mane įspyrė. Tai kaip ir sakė, tarp 7-8. Galvoju, reikia atsikelti 6, nes vakar jau aš dužęs buvau. Atsikėliau šiandien 6, iškart sėdau prie vlogo. Per 5 minučių sumontavau. O, galvoju, gerai, visai laiku. Atėjo 7, good morning. Tai, bet svarbu spėjau sumontuoti dabar, reikės YouTube'ai kelti. Tai žodžiu, jo, per 18-15 minučių susipakau daiktus, nei įsiprausęs, nei valgęs nieko. Moteris laukia, kol viską susipakuosiu, tada tik pasą įteikė, nes neturėjo mano pasą. Nu ir ką? Atėjo Ukraina. Tai prasme, jinai visą laiką dabar bus iki pat kelionės, iki pat juodosios jūros, man jinai visą laiką bus šone. Bet įplaukti neįplauksim. Irkluoju, pasiekiau be 15-12. Nu ir pagaliau baigiu priplauktą miestą, kaip čia jis net vadinasi, kažkoks toksai įdomus tie pavadinimai čia rumūnų. Isačia. Jo. Tai pirmasis miestas Rumunijoje nuo šiandien ryto, prie kurio ir prisiregistruosiu. Tai va, matot prie kitą salelę ir dešiniai salelės, ant kranto bus kaip ir jau uostas, tai ten kažkur turėsiu jau ieškot border police. Bandysim. Atsibodau čia man tie visi žaidimus tais pasieniais. Kelį įtampą. Nors atrodo, kad ir būni prisiregistravęs prie šalies, kaip ir ramiai plaukė, bet vis tiek tie pasieniečiai plaukė, tikrina, nu, nėra tas toksai ramus, komfortiškas keliavimas, vis tiek esi pasienio zoną, tai visą laiką esi iš dalies tikrinamas, tai tas taip nekelia malonumo. Va iki Vengrijos pabaigos viskas buvo čia, kiek Vokietija, Austrija, Slovakija, Vengrija, jokių pasienių plauk kur nori, visiška laisvė nuo Vengrijos jau. Viskas, vengrai, kroatai, serbai, bulgarai, rumūnai, Ukraina, Moldova, nu, Moldovos nieko nereikėjo. Jo, tai va, čia naisvo, miškas ukrainiečių. Praplaukė čia keli dideli laivai, vienas praplaukė karinis laivas, kur vakar mačiau. Jau čia tos laivybos tokios vyksta iš jūros. Nu, man atrodo, kažkur čia nais turi prisišvartuot, prisiparkuot ir prisiregistruot. Nes čia labai trumpas molos, nes pats miestas pagrindinis, tai tenais už 10 kokių kilometrų, 5 kilometrų gilyn, o pakrantė čia nais toksai trumpas molelis. Tai. Nu, viskas, atplaukiau, einam ieškoti border police. Kitas valtelės. Man atrodo, aš tą postą praplaukiau, tai čia prisiparkavau. Na, jūs pėstutė iki vietos. Keltas dirba. Fūras vežioja. Bet man ne čia reikia, man reikia tenais į postą. Tulčia, Galati, Konstanca. Bukarestį. Ne, čia tai viskas užrakinta.
Oi, tie ukrainiečiai. Kiaušiniai, kiaušiniai. Hey, mister. Yes. Do not use the camera. Yeah, yeah, okay. Žodžiu, susiradau čia pasinėti. Pasižiūrėjo, sako, čia mes kajakininkų neregistruojam, laivų net neregistruojam. Čia tik keltas ir tik fūras registruojam. Sakau, ukrainiečiai, tai čia sakė atplaukti. Sakau, sako, ne, ne, čia, čia nieko nevyksta. Sakau, ką daryt? Sako, sekantis čekinas tavo, tai bus Tulča. Aš toks, fuck. Nes čia tokia durna situacija. Sako, tau šiandien reikia Tulčą nuplaukti. Sakau, be šansų. Sakau, ką man daryt? Tai paskambino dar ten savo kolegai. Ai, tai sako, visgi leidžia tau miegot kažkur, tais, nu, sako, vakare galėsi pernakvot Rumunijos teritorijoje, nes šiaip sako, tu negali nakvoti. Gerai, sakau, o tai, sakau, tada rytoj prisiregistruosiu Tulčiu, sako, gerai, nusifotikino pasą. Tai žodžiu, rytoj lietus dar visą dieną pils, bus reikalų, tai rytoj tipo atplaukiu į postą, prisičekinu ir tada dar kelis kilometrus plaukiu prieš srovę, kad įplaukčiau į viršutinę tą, į viršutinę atšaką Dunojaus, nes Tulča jau įeina į vidurinę, kurią aš nenoriu plaukti. Tai žodžiu, gausis prieš srovę ir gausis daugiau kilometrų rytoj. Ir apskritai kelionė daugiau kilometrų, nenumatytų kilometrų. Nu, nes taip durnai, čia dabar tokia čaka, tokia atkarpa, kai nuo čianais iki, iki Tulčos nėra jokių daugiau postų. Sako, aš nežinau, kodėl to ukrainiečiai čianais sakė plaukti. Sako, jie dar man vakar naktį rekomendavo, ukrainiečiai sako, tu nenori dabar plaukti iki to miesto. Tai va, būčiau 6 valandas, 5 valandas plaukęs iki čianais, na, iki vidurnakčio ir dar nieko net nebūčiau išsiaiškinęs. Žodžiu, veltų viskas būtų buvę. Tai va, dabar taip ir esu nepriregistruotas Rumunijoje, bet, nu, paso duomenys turi. Ką, ir klojam toliau. Tai dabar paskaičiavau, kad mano kelionė kokiais turbūt, net nežinau, kokiais 6, gal 8, gal 7 kilometrais prailgės. Dėl šito nesusipratimo ir aš toliau esu niekur nepriregistruotas. Tai jeigu šiandien laikysiu tempą, kaip ir laikiau, tai turėčiau būti visai netoli Tulčos šiandien. O rytoj jau per lietų prisiregistruosiu prie Rumunų, tada prie srovę parikvosiu, tada jau lauksim link Juodosios jūros. Biškį išsimaudžiau. Biškį atsigavau, nes jau kažkaip šiandien pridaužė tas ankstus atsikelimas, išplaukimas. Dar šiandien visą dieną kepina. Ir tie pasieniečiai čia. Niekas manęs nepriema, žodžiu. Reikėjo atsigaivinti. Praplaukiau policijos katerį, žiūriu su manim, žiūriu su žiūronais nuo kranto. Nu gerai galvoju. Praplaukiau, dabar paplaukiau kilometrą pusę. Girdžiu atužę, įdomu, čips man ar ne. Blogiausia tai, kad aš neprisiregistravęs. Aišku, tas pasienietis sakė, kad aš galiu nakvoti čia naktį be prisiregistravimo. Bet neaišku, kaip reikės naujam pasieniečiui visą tai išaiškinti. Kysim. Gal ne čiups, bet turbūt čiups.
Čiups, čiups. On board the police. Yes. Document, please. All right. Where are you from? Litauen, Lithuania. Lithuania? Lithuania. Oh. Lithuania. Oh, sure, sure. Thank you. Crew list? Huh? Where intrat în țară? Crew list? Going to Tulcea. Tulcea go? Mm-hmm. Nu, nu, să duci spre Tulcea. Stai așa. Vedem pe unde ai intrat. You check passport? Yes. That's one. I'm going to check in Tulcea. Check in Tulcea? Mm-hmm. Yeah, okay. But... Second. Da, da, face check in Tulcea. Vrea să facă intrat. I was in Isatia city. Isatia city. Yeah, I wasn't there. So the border police said if I'm not gonna make it today in Tulcea, I can sleep this night on the shore. Vrei să-ți faci intrarea în țară la Tulcea? Faci intrarea în țară la Tulcea? You enter the country in Tulcea. Yes, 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 yes. Unde ai intrat? Out. Atunci n-ai voie să intri să... Then. Deci nu ai voie să acostezi la mal până nu-ți faci intrarea. Nu ai voie să acostezi la mal până nu-ți faci intrarea în țară. You are not allowed to dock at the mall until you enter the country. Yeah, I know. Yeah? I know. Yeah. I know. Pe unde ai intrat în țară? Where you entered the country? I check out from Ukraine in Reni. Reni. În ce dată ai făcut ieșirea din Ucraina? And when did you make the exit from Ukraine? Today. Today in the morning. Da, mașina se duce. Taip ir plaukiu visą laiką įtampoj. Manau, šiandien situacija niekam nepasikeis nuo Ukrainos. Reikės turbūt šiandien pasiekti Tulcea bet kokiu atveju. Nu, nesumatot, vieni sako, turi šiandien pasiekti, o anie pasieniečiai leido pernakvoti krante. Bet aš žinau, kad kai pasieks Tulcea border police, tai jie klaus, jeigu aš pernakvosiu, jie klaus, ką tu veikiai, nes tu negali šiaip nakvoti, neprisiregistravęs. Tai bus, manau, daugiau problemų. Ten išaiškinti, kad kažkokie vieni pasieniečiai leido, tai bus sudėtinga. Tai bandysiu šiandien pasiekti Tulcea, nežinau, čia kaip seksis. Vėl turbūt iki kokių 9 ar 10 ir klausiu iki jų. Žodžiu, nervina. Keisčiausia, kad tarpusavį pasieniečiai taip nežino, va tiek patys ukrainiečiai, tiek rumunai, nei kur prisiregistruot galima, nei kur registruoja, kur neregistruoja, nes juk čia jų darbas nukreipti žmonės, nukreipti turistus, laivus, katerius, kajakus, viską nukreipti tinkamą linkmę ir panašiai, bet va, labai daug iš dalies nesklandumų. Nes jei būčiau žinojęs, kad šiandien man reikėtų iki Tulcos plaukti, nu tai būčiau ne 7 išplaukęs, o būčiau išplaukęs 5. Tada kažkokių didelių problemų nebūtų buvę. Nu bet, kaip pasakė, kad tą miestę galėsi prisiregistruoti, kuris tik tais už 25 km, tai nebuvo reikalo labai skubėti, bet kaip pasakė, kad ten neregistruoja, nu tai... Tada jau rūkyk, tada jau plauk naktį, žodžiu, jokių miegų ant kranto. Nesąmonė. Aišku, galiu pernakvoti iš dalies, sakysiu, o tai kur buvai naktį, sakysiu ir klavau. Ir tu įrodi, kad aš neįklavau. Neįrodys. Aišku, nebent čiuptų mane ant kranto, tada jo, būtų problema. Pasižiūrėjau mepsus,
Liko 15-16 km, dabar yra po 5-8. Tai vadinasi, turiu tokias sąlyginai 2 valandas šviesias, per kurias laikydamas tempą galiu nuirkluoti, nu, 12, 13, max gal 14 km. Šiaip nežinau, koks dabar mano greitis. Nu jo, turbūt 14 būtų maksas. Tai čia be jokio sustojimo. Tada jau bus 7. Šiaip iš dalies bus taip pat kaip su Ukraina. Bonusas tas, kad čia tas priregistracija viskas bus paprasta ir simple, nes viskas aiškiai, iš Ukrainos išsiregistravau, čia prisiregistruosiu. Tai ta 10-20 minučių truks visą tai ir viskas, jie mane paleis. Mylės, o žinau, kad su Lina yra 41 mylė. Tai vadinasi 4 mylios, 4 kartu 8, tai 8, 9, kažkas apie 9 km liko, atrodo, jo. O, nemaniau, kad čia tiek laivelių atplauks mane susirinkti ir pasitikti. 1, 2, 3, 4. Ne, pala, 1, 2, 3, 4, 5, 5 laiveliai. O, sveiki, šaiko. Nereikėjo tiek kuro deginti. Viskas gerai ir vienas atplauks į juodą jūrą. Žodžiu, dar priplaukiu prie tų pačių pasieniečių, nes jie stovi žvejoja. Ir sakau, kodėl šitie visi laiveliai laukia, ko jie laukia. Na, čia yra, sako, free zona. Ir jie visi laukia išplaukti į juodą jūrą. Bet dabar negali, nes juodoj jūroj audra. Ta audra ūžia ir jie visi čia laukia. Laukia leidimo. Turbūt, kad neužkištų kanalo, ta prasme, pačios vagos, nes nuo čianais iki Sulinos gan siauras eina ten tik apie 100 metrų gal pločio upė. Jo, ten Dunojus tikrai siauras iki pat tos juodosios jūros, tai turbūt jiems neleidžiama ten stovėti, tai stovi čia nais, kur plačiau. Tai aš jau pasiklausiau koordinačių, kur yra border postas, tai kad ne po to neblūdinčiau už valandos, už pusantros, kaip bus tamsu. Tai va čia tas žymusis įsišakojimas į dešinę Tulčą, į kairę tas šiaurinis įsišakojimas, kur čia eina palei Ukrainos sieną, o trečiasis įsišakojimas, kai jį plaukia į šitą link Tulčos ir tada dar vienas nusukimas būna į trečią. Tai va, trys pagrindiniai ir jeigu čia šita visa nesaunė su Ukraina, ir tais išsiregistravimais aš būčiau tiesiog jau toliau plaukęs šitą savo juostą. O dabar turiu varyti Tulčą dėl prisiregistravimo. O rytoj varysiu prie srovę, per čia išlysiu ir tada jau varysiu ten, kur man ir priklauso. Nu ką, scenarius kartojasi. Scenarius identiškai kartojasi, bet džiugu tai, kad pasieniečiai tie patys su kateriuku sako, mes tave pasitiksim prie pasienio posto, žodžiu, pagelbės viską man, pasitiks, nereikės blūdyti ir panašiai. Tai kaip ir viskas turėtų būti sklandžiai. Man nepatinka, kad debesis kaupėsi, tai o interneto dar negaudo, negaliu pasižiūrėti, kelintą valandą pradės lyt, nelyt.
Tai tas truputį neramino. Guess who's back? Čia ir ką matau tolumoj. Tulča šviečia. Tulča. Nu, tuoj. Nu, ne tuoj, bet dar koks geras pusvalandis, kiek minučių turėčiau stipriau priartėti. Lema tas ir klaimas naktį tai išsekina. Nu, ta prasme, taip kaip ir dieną ir kluoju tuo pačiu tempu, bet kažkaip jau kitaip. Aišku, kai va sakė šveicarė, kai ir kluodavo naktį, nes jie keletą naktų specialiai naktų. Ir kluodavo, neįdavo miegoti, tipo paryčiais nueidavo, susirasdavo vietą. Tai sakė, žvaigždėtas dangus žiauri gražiai atrodo naktį. Nu taip, dėl to aš sutinku, verta. Bet nu vis tiek. Iš jų pusės, kai jie tik rūkydavo, tai jiems zin, bet man tai blemački vlogą sumontuoti, palsėti. Kažkaip galėčiau kokią vieną naktį paukoti taip, bet paskui dieną tai visas dužės jaučiu būčiu. Ir dabar matau žvaigždžių. Let's go! Tulča! Šitas miestas turėjo būti paskutinis man mano kelioniai, o dabar taip gausis, kad aš jį du kartus aplankysiu dabar ir paskutinę dieną. Nes iš šito miesto būtent atvažiuos tas vežėjas su busiku, mane paims ir tada veši vokiečius. Tai taip, įdomiai. Įdomu apskritai naktį plaukti tarp tokių didžiulių laivų. Čia tau nenaktinis pasiplaukėjimas nerimi Vilniuje, Vilniaus centre. Gerai, my mistake. Kol kas tai šitas laivas yra pats didžiausias, kokį aš sutikau Dunojui. Eina sau kai dydis. Gerai, mane neša po juo. Reikia vynioti. Ne vaikų žaidimai, dar ypač naktį. Wow. Jo, naujai renginėjimas visiškai. Naujas laivas. Bet bangos tai nemaloniai užkilo. Taip sakyčiau. Na, bet po truputį artėjo link posto. Dičkis. Alright. Ciao, Lafayette. Žodžiu, situacija tokia. Viską supakavau, baidarę supakavau ir tada pradėjom spręsti, ką daryti. Nes ateinančias 3 dienas lis. 3 dienas lis, tai čia pasniečiai labai man padėjo viską, dar gavau parašą kaip Lietuvos rekordui. Ir visgi nusprendėm, jie man surado gan pigų hotelį. Sako, nakvok hotelį, nes miestas realiai labai urbanizuotas. Niekur nėra net kažkur plaukti, pasistatyti palapinės. Kur plauksi pasroviui visur miestai, visur parkai, takai ir panašiai. O prieš srovę jau toli reik plaukti iki kažko, kad raščiau. Tai dabar mane paveš iki hotelio. Dakim. Nu, sunt cu un client, un ce este? Lituanian. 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 Vrea să... Da.
Okay. Uh-huh. All right. Okay. Thank you. Thank you. Bye. Atsimenat mano vieną iš vlogų Skandinavijos kelionės, nu, fokusuok. Užvaidinau jį nuo McDonald'o iki McDonald'o. Tokiu būdu aš gaudžiu internetą Skandinavijos kelionėjim. Dabar turbūt reikėtų paskutinės dienas užvaidinti nuo pasieniečių iki pasieniečių. Jo, tai jaučiuos truputį pavargęs. Dvi dienas non-stop nuo ryto iki vakaro kapot. Šiandien tai turbūt kokiu 5-6 kilų padariau. Tai tokios naujienos. 85 jų pinigai, žodžiu. Tai čia gausis... Ne, 90. Ok, 90 kart 3 dalinam iš 5. Jo, rimtai. Žodžiu, 3 naktys, 54 eurai. Štai tokiam triviečiam kambarį, turiu spintą, turiu teliką, kondišioną, ventiliatorių, turiu spintelę, rozečių turiu svarbiausia ir veidrodėlis su viskas kaip priklauso, žodžiu, all included, tulikėlis. Tai kadangi vis tiek, nu, aš ir apsistodavau pas lietuvius anksčiau, dabar paskutinį metu to neturėjau tokios galimybės, nes iš tiesų lietuviai pasibaigė šitose šalyse. Tai mano paskutinis buvo apsistojimas pas Saulių, Liepos 23-ąją. Aš tada buvau Belgrade, po Belgrado neturėjau jokios nakvynės lovoje ir panašiai. Nesakau dėl to, kad dėl to ir apsistojau čianais, tikrai ne. Apsistoju dėl to, kad nelabai kažkur buvo apsistoti čia dabar, ir jau 9 vakaro, ir už 2-3 valandų pradės pilti lietus, ir plaukti gilyn į miestą nėra tolko, nes man reikės vis tiek anksčiau vėliau plaukti prieš srovę atgal, plaukti prieš srovę dabar, nu irgi jau nelabai jėgų yra, ir dar reikia ten normaliai pakapoti, ne valandą, gal kokias 2 valandas. Ir tenais apsistoti laisvadieniui, nes aš jau planavau stoti laisvadieniui. Galvau vieną imti laisvadienį, pasižiūrėjau orus. Patys rumunai nustebė, nes sako, pas mus taip nelyja. Tai dabar 3 dienas kaposiai, net ne 4. Tai aš apsistoju rytoj visą laisvą ir poryt visą laisvą. Tai iš tiesų 2 laisvadieniai, 2 dienos. Tai susimokėjau už 3 naktis. Nu ir viskas, tai tokia ir buvo pagrindinė priežastis, tai palisėsiu, atsigausiu, susiskaičiuosim kilometražą ir jums parodysiu, koks bus galutinis kilometražas, kaip ką darysiu, taip pat su pasieniečiais šitais. Labai malonus, ta prasme, visą kame savo pusę daiktų išbaidarę sudėjom pas juos į postą, pas juos į patalpas, užrakino viską. Pusę daiktų su savim pasiėmiau elektronikos, ką užsikrauti. Ir čia mane atvežė į šitą hotelį, patys surado hotelį, viską ištransleitino, surašė, susimokėjom, žodžiu, sukooperavo, tai čia rumunų pasieniečiai tikrai šiaip malonus yra. Ir tie patys, kur mane irgi šiandien pasigavo, taip pat jie mane ir palydėjo iki pat šito posto. Tai didelis ačiū rumunų pasieniečiams, tikrai labai labai pagelbėjo. Buvo kitas kambarys, kainavo 85, tai kas yra 1 eurų pigiau. Tai kambarys dvigubai mažesnis, viena mažytė lovytė. Aš iškart sakau, gerai tinka man čia, nice. Parodė šitą, sakau, kiek šitą, sako, 90, 1 eurų brangesnis. Sakau, gerai, jėmam šitą.
Kadangi mano finalė kelionė taip pat pasibaigs šito mieste, tai gal ir gerai, kad čia apsistojau ir turėsiu progą, kad ir per tą lietų, gal patirinėsiu miestą, pasižiūrėsiu, kur man patogiau, kad mano kajaką po to paimtų vairuotoją su būsiku, kur čia prisiparkuoti ir kaip tą padaryti geriausia, tai va, gal turėsiu progą išlysti ir per lietų į lauką. Matysiu, viskas šakai nulsėtis, dvi dienos buvo žiauriai įtemptos. Bet dabar esu priregistruotas, dabar ramiai galiu ir kloti, ir be jokių bairių. Tai ačiū, kad buvot, ir susimatysime ir to per laisvadienį. Skaičiuosim kilometrus. Čiau.